Visi. Aš Tadas Jonkus, su manim kartu Martynas Danius. Mes šiandien esame Klaipėdoje, K1 akademijoje. Ir mes šiandien norėtume jums pristatyti pagrindinių pasaulio gamintojų dantų apsaugas. Pirmoji dantų apsauga būtų visiems gerai, labai gerai žinomos firmos Everlast. Pati paprasčiausia, vienos dalies dantų apsauga, raudonos spalvos. Jinai yra gera tuo, kad yra labai, labai paprastai paruošiama. Jinai yra labai komfortabili, labai gerai laikosi burnoje. Tiesiog labai, labai gerai apsaugo dantis. Jinai patinka tiek bokso treniruotėm, tiek mišrių kovų, tiek imtynėms. Pati paprasčiausia, nebrangi kapa. Jeigu jūs tik pradėjote treniruotis, ar treniruojatės, ar tik žadą pradėjote, jums puikiai tinka šį kapą, pačiai pradžiai. Ir tiesiog ją nusipirkite, tikrai neapsigėlėsite, kad kokybiška, patvari, Everlast apsauga. Galite išbandyti, jinai daug nekainuoja ir pažiūrėti, ar jums tinka, ar netinka, ir tada įvertinsit patys. Sakant, kapo Makura firmos, jinai yra šiek tiek brangesnė negu kad Everlast, bet taip pat pas ją yra integruotas kvėpavimas suspaudus būtent žandikulį. Kai suspaudžiate, būna dauguma kapų tiesiog sunkiau kvėpuoti, o su šita kapu pagerintas kvėpavimas jums leidžia tiesiog geriau kvėpuoti. Toliau norėčiau pristatyti labai garsios pasaulyje firmos Venom dantų apsauga. Kas nors šiek tiek yra susidūrę su kovų menais, su mišrių kovų menais, tikrai puikiai žino šią firmą. Ir tai būtų Venom firmos kapa Challenger. Šį kapą tinka naudoti žmonėms nuo 11 metų amžiaus. Jinai yra sudaryta iš dviejų dalių. Pirmoji dalis yra iš labai patvaraus, labai puikiai smūgį sugeriančio gelio. Antroji dalis, pagrindinė dalis taip pat sudaryta iš naujos technologijos gelio ir puikiai priglumda prie žandikaulio ir tiesiog puikiai apsaugo jūsų dantis. Šį kapą labai tinka žmonėms, kurie daug treniruojasi, ruošias kovoms, ruošiasi daug laimėti, siekti daug titulų. Šį kapą yra juodos spalvos, kam patinka tos tokios agresyvesnės kapos, jinai puikiai tiks. Ir kas dar labai, labai išsikrė šią kapą iš visų, tai jinai labai palengina kvėpavimą. Jeigu jūs ją padarysite kaip pagal instrukciją vandenyje, pagal savo dantų formą, tai jūs tiesiog net nepastebėsite, kad sportuojate su ja. Puikiai priglunda ir visiškai nemaišo kvėpuoti. Jinai taip pat yra ir iš vienos dalies. Tai va. Ketvirtoji kapa būtų firmos Shock Doctor. Jie skelbėsi, kad yra numeris vienas pasaulyje, greičiausiai taip ir yra, jeigu rašo. Kaina būtų tokia pati kaip kad Venom. Tiesiog jau yra artėjama prie link profesionalių sportininkų, kurie profesionaliai ruošiasi, dėl to kapa ir keičiasi. Jinai yra integruota, taip pat yra integruotas, kaip noriu pasakyti, integruotas žudikulis, kuris apsaugo maksimaliai. Taip pat yra, kaip ir va, Makūrui ir turi pagerintą kvėpavimą. Tai, kaip ir minėjau, suspaudus kapą yra tiesiog daug lengviau kvėpuoti. Ten irgi unikalus dizainas, šitą kapą yra mėlynos spalvos, na, aišku, yra įvairių ir dar pamiršau paminėti, kad yra sudaryta iš gelio. Ir paskutinį norėčiau pristatyti šiuo metu pasaulyje išrinkta numeris vienas dantų apsauga. Taip pat Shock Doctor. Taip pat Shock Doctor firmas, kuri yra sudaryta iš pačių naujausių technologijų. Jis yra iš trijų dalių, iš nano 3D technologijos. Labai skaitosi pati saugiausia kapa pasaulyje. Pirmas dalykas, jinai labai puikiai sugeria smūgius. Pačios naujos psichologijos, žodžiu, leidžia tai kapui būti itin lengvai, itin gerai sugerti smūgius ir itin nemaišyti visiškai kvėpavimą. Ši kapa taip pat yra puikaus dizaino, žodžiu, ir tinka taip pat žmonėms nuo 11 metų amžiaus. Kas keiščiausia man buvo šitoj kapui, kad net pirmą kartą mačiau, kad netgi patys gamintojai duoda netgi garantiją jūsų dantims šios kapos, kas reiškia, kad jinai tikrai labai saugi ir puikiai apsaugos nuo įvairių smūgių. Šį kapą tinka tiek iš tikrųjų tiek boksų, tiek kickboksų, tiek mišrioms kovoms, tiek imtynėms, krepšiniui, amerikiečiam futbolui. Skam.
viskam. Svarbiausia, sveikatą sveikatą. Taip, ir tiesiog jeigu jūs esate profesionalus kovotojas, ar tiesiog pradedantysis šį kapą, tikrai nepagailės pinigų, jums bus pats geriausias sprendimas, pats geriausias variantas. Kaip žinome, jinai tikrai nėra pigi, bet už kokybę tenka mokėti. Ir saugokite savo sveikatą ir nusipirkite pačias geriausias kapas, tai savo galimybės. Nepagailėkite tam pinigų. Tikrai jums galėsite.